Dar nuskausmų išgerdavau ir važiuodavau treniruotę. Per skausmus kažkaip taip šildavau, bet baisius skausmus apšildavau. Nu ir paskui treniruotę padarai, eini į dušą, kūnas atšalo ir tada būna vos nei kešo. Po treniruočių grįžti namo, o taip pat įsėdi ir į vieną tašką žiūri, daugiau nieko nesinori. Ne dėl, kad tu esi bukas, o tu dėl, kad tu esi visiškai išsekęs. Noras ten kažką nupirkti, kažkur tai nuvežti, kažką parodyti, kažką padaryti. Galų galia laiko praleisti. Kad vaikas visko turėtų. Ir vat su vis to mintim, kaip vyras, kaip šeimos galva, tai visą laiką tą spaudimą turi. Ką čia šiandien padarius tokio, kad šeima nusižipsotų. Mes esam maža, bet labai stipri tauta. Su labai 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 gilia istorija. Sergejau, kokia tavo buvo svarbiausia kova gyvenime? Su savim. Jo, tau 29. Taip. Kiek dar metų tai bus, o toks tempas? Tu numetinėjai svorį prieš kovas ar ne? Jis automatiškai krenta, kai krūviai didėja, jau maistas ir nepadeda, ir papildai nebepadeda, didžiulis krūvis ir tada svoris automatiškai krenta po truputėlį apačią. Aišku, jeigu valgyčiau viską, kas papuola, tai gal jis šiek tiek ir laikytųsi, bet kai stengiuosi ir mitybą reguliuoti, tai jisai krenta labai greitai. Labai daug vandens išeina, bet ir pasisavino daug vandens irgi, nes į dieną gaunasi kaip minimum ten po 5 litrus vandens išgerti. Nu labai daug prakaituoja, dėl to turbūt, ne? Taip. Visi tavo kategorija iki 96-95? 93. Porą kartų aš buvau nusižengęs tam standartam, jau į tą aukštesnę kategoriją. Na ir sausau. Vienur geriau sekės, kitur blogiau sekės. Bet jau jaučiasi, kad tenais jau didesni ir būtent masyvesni? Na, problema yra ta, kad aš jaučiu, kad aš galėčiau tikrai ten dalyvauti, bet man reikia laiko pabūti sunkia svorį. Prisipratinti prie jų visų pirma, nes treniruojuosi aš dažniausiai su mažesniais. Mano sparing partneris yra dažniausias sparing partneris, pas dalyvauja mėgėjusi iki 75 kg. Oho, nu tai va, tai jis ir žemesnis, ir smulkesnis, o kai nekovoti sunkia svorius, tai dažniausiai vyrai būna ir aukštesnė už mane, ir didesnė. Tai bet problema, tu ir pats aukštas, kiek? 1,90 m turi? 1,89 m, jo. Bet... O ten jau virš 2 metrų, kaip pasitaiko, tai šiek tiek yra sudėtingiau. Nu, bet būdavo ir su tokiais, ir su virš 2 metrų susitvarkydavo. Na tai, aš taip suprantu, kad tavo natūralus svoris yra toks, koks dabar. Dabar tu nesiruoši... Dabar aš visiškai poilsio režime... Kokį... Visiškai nesportuoju, 90, matau, 6 kažkur tai iki aplink. Aplink 95, 96, 97, o tas svoris pas mane laikosi, kai aš nesportuoju. Aišku, kai aš šiek tiek prisižiūriu dar tą kavalgą. Buvo įkopęs virš 100? Kažkada buvau. Jaučiasi per ištvermę ar... Per ištvermę jaučiasi, be abejo. Be abejo jaučiasi per ištvermę, bet tada aš, kai virš 100 buvau, aš dar buvau jaunas ir gražus. O dabar kiek metų? A dabar tik tais gražus likau. Dabar 29 jau. 29 jau. Tai tada buvau virš 100 ir tada šiek tiek stilius pas mane buvo kitoks. Mažiau mąstymo, daugiau tų muštinių buvo. Dabar stengiuos kaip tik labiau akcentuoti mąstymą. Mažiau draskytis ir teisingai vieną masažistę, nu, jinai daktarė. Man masažavo. Problematiškas mano vietas. Tai ir sakydavo, kad metai bėga, o su metais jau tas entuziazmas, toks prastumo jėga, jinai po truputėlį gesta. Jau reikia tada pradėti galvą labiau naudotis. Bet žinok, absoliučiai visi apie tai kalba. Netgi, pavyzdžiui, ne koviniam sportui, tam pačiam, žinai, fitnese, kultūrizme, irgi daugelis sako, kad su metais pradėjau sportuoti protingiau, žinai. Nesiplėšau, nekeliu tau didesnių svorių. Aš taip visuoju, kad dabar tu irgi stengiasi, jeigu ir tai, prieš tai nenorėdavai praleisti iš vis, tai dabar iš vis turbūt praleisti labai nenori.
Prarės nenoriu faktas, bet anksčiau eidavau naura, eidavau, rizikuodavau, padarydavau grandiozinį šau. Dabar taip pat šau stengiuos bent jau daryti šau tą tokį, bet neinu naura. Geriau priimsiu smogį, bet priimsiu į bloką ir atiduosiu. O taip, o anksčiau tai būdavo rankas plačiai, eini ir 50-50, rusiška ruletė. Kiek tu kovų iš vis turėjęs? Nežinau, net įsivaizduoju. Bet iš tokių profesionalių? Aš atsiprašau. Aš kovuos ir bokse, ir kickbokse, ir tai bokse, ir MMA. Tai rekordą galima surasti internete, plus minus pas mane, matau, netgi fanpage'e Facebook'e yra, surašyta kažkas. Bet pas mane nežinau. Nu, galima sakyti, kad savo svorio kategorijoje iki 91-93 kg su virš 20-22 gal pergalės ir vienas pralaimėjimas. O visa kita, nu čia dabar kur stabiliai aš jau esu suradęs savo tą gislelę, o visa kita tai pas mane ten labai įvairiai, labai skirtingai. Ten kur išeini iš savo kelio, link to kelio išeini, tai ten visokių būna. Būna ir pliusų, būna ir minusų, bet nežinau, gal sumui iš viso kovų gal kokie 7-8 gal būtų. Su MMA kovom, su bokso kovom, kažkur taip. Klausyk, kas jis turbūt, nu, mano manimo, turbūt esi populiariausias, sakykime, labiausiai lendantis į visus socialinius tinklus, į šiaip į viešumą kovotojas, nu, kurį dažniausiai žino būtent Lietuvos visi žmonės. Iš kur tokia idėja kilo, kad reikia būtent viešinti save, kad daugiau reikėtų parodyti, nes iš tikrųjų, žinau, kad yra begalė labai talentingų kovotojų, bet labai mažai apie juos kas žino. Bet apie tave vis kalba, ten pasirodo, su vienu, su kitu kažką padarai, tai Facebook'e, tai dar kažką. Čia tu norėjai specialiai tą darėjai, ar taip tiesiog kažkaip natūraliai gavosi, kad dėmesys toks buvo prikaustytas? Visų pirma, iš pradžių aš kažkada labai norėjau, pasakysiu, norėjau ko. Aš nenorėjau būti žinomas, būti baisiai matomas. Aš visą laiką augau su idėja įsiamžinti. Pas mane buvo nuo vaikystės svajonė įsiamžinti kažkur tai. Ir kai pradėjau kultivuoti tą sporto šaką, visų pirma, jau 100 kartų jis yra girdėję tą istoriją, kai aš norėjau įsiamžinti sunkioje atletikoje, dar kai buvau nuo 15 iki beveik 18 užsiimęs sunkią atletiką, norėjau įsiamžinti ten, Lietuvos rekordininku būt. Bet taip tos varžybos neįvyko ir per jau kitą savo gyvenimo etapą, tai yra į kovinį sporto šakas. Ir norėjau įsiamžinti ten. Įsiamžinti, kaip ir dabar jau ir įsiamžinęs iš tikrųjų. Esu vienintelis Lietuvo tapęs Europos ir pasaulio čempioną valstybės pripažintoje VAKO organizacijoje. Profesionaliuose ringuose taip pat ir pasaulio ir Europos čempionas. Bet ką aš norėjau iš tikrųjų padaryti, tai tą sportą, kuris yra, sakykime, labai uždengtas toksai. Yra labai daug žmonių negatyviai jį žiūri. Bet kodėl žiūri negatyviai? Dėl to, kad, nu, jeigu sutinki, tai didžioji dalis bent jau tokių propaguotojų sporto, jie labiau agresyvūs kažkaip. Arba elgiasi taip, arba kažkur nueinat, pavartoja alkoholio ir prasideda tokios nesąmonės. Jo, tie, kas yra sportininkai, tie, kas sportuoja alkoholį, nevartoja. Arba vartoja mažais kiekiais, arba vartoja, jeigu vartoja, tai ne ten, kas yra sportininkai, aš turiu minį. Ne kas tiesiog ateina į salę ten kartą į mėnesį, du kartus į mėnesį, sako, kad aš esu kovotojas. Taip. Kas sportininkai, tai gerai kur nors ten, kur savo kompanija, kažkur tai toliau nuo viešumos. Ne todėl, kad jisai nesikontroliuoja, o dažniausiai todėl, kad tiesiog toliau nuo kitų girtų žmonių, kvailų. Nu jo, užkabins, tu kovotojas, taip, bam, užkabinai. Jo. Būna visokių tokių atvejų, ypatingai pats aš stengiuosi visiškai alkoholio nevartoti, bet tai naktinį gyvenimą visiškai neįmė. O turbūt tai, kad aš nevartoju alkoholio, tai man dar labai pasunkina, kai atėjai į naktinį klubą ir pasėda už rankų tampimą, ten, nu va, kuvalas, va, čia, davai, prieinam čia, prieinam ten.
siūlo išgerti, sakai, tai aš negeriu. Nu ką tu, čia negali išgerti. Visų pirma, ir kiekvienam žmogui aiškinti, visų pirma, mes nesam tokie draugai, kad kreiptis vienas į kitą tu. Visų pirma, visų antra, jeigu aš nenoriu gerti, aš neturiu gerti. Visų trečia, sakau, kas jūs man toks, kad jūs visą galėtumėt man kažką aiškinti. Nu, ir čia supranti, ir norisi kaip ir gero visiems padaryti, bet tas gero išeina kartais atvirkštiniu būdu. Bet, o pasako, nedraugiškas, ane? Jo, nedraugiškas, pasikėlęs. Aš draugiškas, labai draugiškas. Kai pas mane ateina žmogus su šypsna, aš šypsna jam visą laiką sakau. Ir sakau, aš visą laiką stengiuosi tą sporto šaką. O nuo pat pradžios aš pasakiau savo vieną dieną, kad aš noriu būti to dalim, aš noriu būti geriausiu. Bent jau savo šalį pradedant, savo šalį geriausiu. Ir paskui eiti kopti į pasaulio elitą. Ir noriu tą sporto šaką perkelti į visai kitą lygį. Iš to podvalo, nu, taip sakant, iš jo undergroundo, iš to mistinio kažkokio gaublio, kurie, oi, kovotai ten visi. Daužo galvas. Jo, į tokį visuomenę. Kad čia yra gyvenimo būdas, kad čia yra, nu, aš turiu tokią nuomonę, kad kiekvienas, bent jau vyras, tai tikrai, kaip kiti dabar sako, kad turi būtinai praeiti armiją, kad būtinai turi žinoti savigynos veiksmus, turi žinoti, kaip apginti save, ne kaip atakuot, o kaip apginti save ir savo artimuosius. Plius tai yra sveikata, plius tai yra pasitikėjimas savim, plius tai yra kūno plastika, dinamika, visai kitaip jautiesi. Aš atsimenu, kai sunkiai atletiką lankydavau, aš nebūdavau stambus, aš laikai būdavau kūdas, bet jausdavau, kai tie raumenys tokie, dar plus, kai virš 100 svėrių, aš atsimenu, kai tokie. O kai tu turi savo natūralų svorį, kai tu mitybą susireguliuoji teisingai, tu visai gyvenimo kokybė visai kitokia. Tai daug lengviau daryti bet kokius, netgi namų darbus, žinai, paprastai ten nueiti iš indus išplauti, netgi ne taip yra sunku, sudėtinga, prisirijęs ten bulkučių guli, kur aš ten, nieko, rytu atgrandysiu. Nu, net daug lengviau daryti daug dalykų, paprasčiau, ir šiaip nuotaika geresnė, visą laiką, sakau, gali su šypsna į viską žiūrėti, ne su tokiu negatyvu. Aišku, faktas, kai yra jau profesionalus sportas, jau ne sveikatingumas, o profesionalus sportas, o mes visi žinom, kad profesionalus sportas sveikatos nelabai tai duoda. Yra visą laiką nuovargis. Tai su šypsinai pasaulyje, aišku, yra sunku žiūrėti. Nes tu jau ne sveikatingumą užsiėmė, o tu jau eini link tikslo. O tikslas pas nieko, aš nemanau, kad lengvai ateina. Ir reikia išsikovoti. Tai tada taip, tada jau būna sunku. Tada ir miego trūkumas, poilsio trūkumas, gal kartais ir maisto trūkumas. Nes jeigu vidurk nekrenta tas svoris. Nu, bent jau paskutiniais metais tai pas mane problemų su to nėra. Tiesiog mityba susireguliuoja normaliai, visą laiką susotus ir svoris krenta netgi mažiau negu reikia. Be problemų. Tai va, pradėjai pasakot, kad norėjai pakeisti šiek tiek, nu, dėl to socialinio, žinai, į viešumą lendimą ir panašiai. Norėjai pakeisti, norėjai tapti geresniu ir kaip tas gavosi, kad... Norėjau parodyti žmonėm, kad nėra viskas taip baisu, kaip jiem atrodo. Man kažkada irgi taip pat atrodė baisu. Nu, vaikysės, mano amžinatilis brolis visą laiką mane muždavo, kankindavo. Tie giminaičiai klausdavo, kodėl su manęs taip nemėgsta. Jis sako, aš jį myliu, bet aš nenoriu, kad paaugęs, kai jisai paaugs, kad jį visi stumdytų ir kad jisai negalėtų duoti atkirčių. Sakykime, tokiu būdu jisai mane galbūt treniruodavo jau tada. To aš gal nelabai suprasdavau, bet po to užaugęs, kad suprantu, kad galbūt jisai buvo, sakykim, ne pats geriausias pedagogas. Ten 7 metų ar kiek jisai buvo. Bet jisai stengiasi. Tai va.
užsibugalvojau, užsibiškišėjau. Gražinkim prie temos. Jo, kodėl įviešumą, kaip įviešumą, norėjai parodyti ir ką pradėjai daryti? Daugiau socialinėse tinkluose kažką postinti? Jo. Ir ką aš noriu parodyti, kad sakau, kad vėlgi ta sporto šoka yra duoda daug gero, daug, bent jau mane asmeniškai pakeitė kaip žmogų labai. Kai buvo svarmenys, kai kilnojame, tai tada man atrodė, kad aš galiu pastumti visą pasaulį į šoną. Tokia labiau dominacija, agresija. Jo dominacija, agresija kažkokia buvo kilus. O paskui, kai atėjau į tą sporto šaką, supratau, kad tą agresiją reikia laikyti savo. Reikia laikyti tą momentą, kai jis tikrai yra reikalinga. Nes mosikuoti su kumščiais visi gali, bet protingai tai daryti gali tik vienetai. Ir jeigu tu turi tą agresiją, tu visą laiką gali palikti saliai. Vat tie žmonės, kurie nesitvardo, pavyzdžiui, išgėrus ar šiaip yra agresyvus, jo, tai prašom, yra salė. Ir salė, tu visą tą negatyvą gali palikti ten. Ten yra žmonės, taip sakant, daktarai, psichologai. Kurie gali tave išklausyti ir tau padėti. Tai yra duoti atgal. Ir nebus jokių problemų paskui viešumoje ir namuose. Nes vėlgi tas mąstymas žmonių, kad ten eina tik tai agresyvus ir, vat, kaip taip sakant, intelekto neapdovanoti žmonės. Taip. Ne tai, kad jie eina ten, jie kad yra tokie vienos to sporto, bet aš galiu pasakyti, kad žmonės nuo sporto tokie netampa, žmonės, sakykime, tokie ten ateina, tokie pat ateina ir į krepšinį, tokie pat ir ateina ir dar kažkur tai. Bet pažiūrėkit, kiek pas mus šiai dienai jungsi naujienas, kiek yra išprievartavimų, kiek yra žudimų, sumušimų, vagysčių ir taip toliau. Su šeimos smurtas. Girdim. Taip, kaip muzika, va dabar fonė pas mus groja, tai ta mes patys girdim kaip fonė. Bet jeigu koks nors kovotojas tai padaro, išpūstas burbulas, belekoks, ir visi žmonės susiję, viskas. Čia tas sportas tik tai blogį neša, čia tai... Tai palaukit, o Lietuvoje sportuoja... Tūkstančiai žmonių, aš net nežinau dabar kiek tiksliai tūkstančių, bet ten... Nu, keli tūkstančiai tai tikrai ten žmonių. Ir vienas ar antras ten iš kažkur tai atsiradęs, va tokį, nu, padarė nesąmonę, nu, būna pas visų žmonių. Viskas, šitas sportas yra blogiem, viskas. Nu, gerai, prisiminkim mūsų Lietuvos didvyrius krepšininkus. Tai rinktinėje aš nemanau, kad visi vaikšto su gaubliu iš galvos. Teisingai yra ir sėdėjusi, yra ir daug nesąmonių pridariusi. Taip. Bet jie yra liaupsinami. Jie yra liaupsinami kažkodėl tai. Ir kad jie, kaip jie sako, nėra vunderkindai, niekas apie tai nekalba. Supranti? Aišku, aš suprantu, kad kai tu turi tikslą gyvenimą, kai tu nueini tą, vat, pavyzdžiui, sporto šaką, tu negali visą laiką būti geriausias visur. Jo, tu turi savo sferą, kurioje tu gali būti geriausias. Jeigu tu prie knygų esi geriausias, taip, tu esi protingas, tu esi viską, o aš esu sporte geriausias, aš esu aktyvus ir viskas. Jeigu aš nesuprantu tų dalykų, kuriuos tu supranti ir negaliu taip gražiai pašnekėti arba kažką aptarti ir paaiškinti, kaip tu gali, tai nereiškia, esu bukas ir kvailas. Tiesiog aš esu geresnis kažkur kitur. Dabar jeigu tau reikės prabėgti, padaryti, padėti, apsiginti ar dar kažką, tai nereiškia, kad tu esi ten silpnas ar lochas, ar kaip ten kitaip pavadins ten žmonės tave gatvėje. Jo? Tiesiog tu esi susikoncentravęs visai į kitą tikslą. Taip. Ir tiek. O būti ir protingam, ir gražiam, ir turtingam, ir sportiškam, ir visokiam, ir būti visur pirmas, nu, aš žinau žmonių, kurie labai nervuojasi, kad jie negali būti pirmi, kad jie stengiasi visur būti pirmi. Bet to neįmanoma padaryti, nu, niekaip neįmanoma. Visur tu pirmas nebūsi. Tu gali būti neblogas visur, ir ten, bet geriausia. Pirmas tu niekada nebūsi. Jeigu tu nori būti geriausia, tu turi išsirinkti tą vieną kryptį, ją ir reikia.
Bet žinai, mes, pavyzdžiui, kiek esam darę video su, pavyzdžiui, fitneso atstovais, pastaruoju metu pradėjau bendrauti vakar, pavyzdžiui, su Uraganu Vėjom darėm, žinai, video. Aš nei vieno žmogaus, iš tikrųjų, nei vieno žmogaus nepažįstu, kuris geras būtų sporte ir kad būtų bukas, kvailas, debilas kažkoks. Dažniausiai jie visi ramos ir visi pasako, kad būtent atėjo į sportą, jie tapo ramesni. Taip. Nu labai retai, kada jis toks šaustras, žinai, kažką man ramos ir skaito, ir tas, ir anas, žinai, ir kai palieti kažkokias tai temas, tai galima pasišnekėti iš tikrųjų. Taip, neramos būna tie žmonės, kurie ateina kelis kartus į savaitę. Tiesiog kaip tam, kad varnelį uždėt, jo, kad visiems papasakot. Varnelį uždėt, visiems papasakot ir ten dažniausiai salėje nieko įspūdingo neparodo. Nes jeigu kažkas parodo, tai jie ir sportuoja. Jie ir sportuoja. Bet kas yra dar, nuklysiu nuo temos, apmaudžiausia, kad dažniausiai tie, kurie turi talentą, jums labai lengvai gaunas, taip. Jie labai nevertina to, jie meta tą sportą. Bet tie, kuriems labai sunkiai gaunas, jie ten ilgam pasilieka, jie pluša ir dažniausiai jie dapluša iki savo rezultato, iki savo tikslo. Bet mes pasaulyje tiek daug matom talentingų, žiūrį talentingų žmonių, kurie taip. Pragėrė, prasinarkašino savo talentą taip. Ir panašiai, žinai, tas pats Tysonas ir čia dvi termos galima iš karto, žinai, paliest, kai tu sakai, kad buvo daug energijos, kažkur jie reikėjo, žinai, padėti. Tai taip. Jeigu jo neatvestų į tą sporto salę, kažin, kuo pasibaigtų jo gyvenimas, galbūt ten 20 ir netgi nesusilauktų, žinai. Nesusilauktų, 20, aš esu tikras, nes tokioje aplinkoje, kurioje jisai augo ten 20 sulaukti buvo pasaka, tai sakykim taip. Buvo jo amžinatilsis treneris gyvas ir jisai buvo baisiai geras pedagogas, jisai buvo psichiatras labai geras, jisai labai mokėjo suvaldyti vat, visą vat, tą šurmulį, vat, visur, kur viskas vat, taškosi darosi, jisai vat, visą tą suimti ir vieną vietą gerą sukoncentruoti. Ir nukreipti. Ir tada nukreipti į tą vat, reikiamą vietą, tą, kai jisai nukreipia tą vietą, jinai sproksta būtent ten. Ne visur jinai taškosi pakeliui, o jinai būtent ten sproksta. Ir kaip man vienas mano kolega sako dabar su Kauno medicinos ten daktarais, aš nekėjau, ten irgi daug straipsnių skaitė ir sakė, boksų istorijoje labiausiai nepasitikintis savim kovotojas buvo Mike'as Tysonas. Eina savo. Bijodavo, nepasitikėdavo savim, buvo katastrofa. Ir aš suprantu jį pilnai. Iki pačio, pavyzdžiui, kai užsienį dalyvauja, būna vienas, arba ten, kai kovoji vat, čia Vilniuje, Siemens Arenoje, arba jeigu prieš tave jau titulinė kova, ta atsakomybė jinai iškyla labai už tai ir tada pradeda netgi rankos drebėti ir pradeda nebevaldyti savo kūno, atrodo nebesupranti, kas vyksta. O čia yra kova, o čia yra labai kietai. O jeigu tu čia sugebi save sutvardyti, čia yra kietai. Čia yra turbūt tas momentas, kurie tie prie knygų, kurie sėdė ir tie, kurie vat, sportuoja kažką daro, kurie gali būti abudu kieti, priimti tą sprendimą ir sugebėti save suvaldyti tuo momentu, kai atrodo kitas palūštų. Ir padaryti savo reikalą. Kas kalba, žinai, apie tai? Daugelis, nu, visi mes tiesiog pasižiūrim kovas, atrodo, da, ten 15 minučių, bam ir viskas, o kaip galima. Nu, netgi ne 15, ten mažiau. Pas mus tai, na, kiek, 9 minutės. Kova vyksta. Netgi dar mažiau, ta prasme, per 9 minutės gali išsilieti pilnai, bet labai mažai kas žino apie tos pačius užkulisius. Aš esu girdėjęs nuo kelių kovotojų, kad pati kova yra lengviausia dalis. Tiesa ar ne? Kad tas pasiruošimas, vat, pavyzdžiui, tas, kai tu nori išeini jau arba jau supranti, kad tuoj kova vyks, vat tas mandražas toksai didelis pakyla. Galiu pasakyti, kad taip ir ne. Kova yra 9 minutės, pasiruošimas kova yra mėno. Mėno tai reiškia į savaitę 11 treniruočių po pusantros 2 valandas. Į savaitę? Į savaitę. Eina savo. Ja. Į savaitę. Ir sakau, tai būna tas momentas, kai tu ruošiesi. Jau antrą savaitę, na, trečią savaitę, kai tu jau sėdi va toks. Nelabai į ką reaguoju, atsiminti, jūs man siūlėt susitikti prieš Siemens ir sakiau, aš ne toj būsinės, kurio galėčiau šnekėti. Nes
Nu, koma būna. Būna visiška koma. Tu būni visiškai išsekęs, neturi jėgų, apgalvoja apie miegą, apie poilsį. Vat. Tiesiog kartais būna po treniruočių grįžti namo, o taip atsisėdi ir į vieną tašką žiūri, daugiau nieko nesinori. Ne dėl, kad tu esi bukas, o tu dėl, kad tu esi visiškai išsekęs. Visiškai išsekęs. Dabar aš vat, traumą turiu, dabar šiek tiek atsistatinėjau. Aš dar jaučiu, kad aš dar nuo tų visų metų to intensyvaus pasiruošimo sporto dar nesu atsigavęs visiškai. Bet čia jau dabar kelias savaitės ilsiuosi, bet ir to, man dar poilsio reikia labai daug, kad visiškai atsistatyti, atsigauti. Bet dėja, aš jo daug neturėsiu. Tai va, tas sakau, būna, kad taip nusivarai, kad nu, neina susišnekėti, visiškai neina susišnekėti. Būna, netgi mano žmona irgi sako, kad grįžti namo, aš jau, sako, net neina bendrauti, sako, pasėdė taip kokius 10 minučių. Viskas aišku. Nu, gerai, kas valgyti, kas ką, žinai, o taip, kol žinai, viskas susikrato namuose, nes net kartais būna, nori miegoti, atsiguli ir neina užmygti. Įsivaizduok, nu neina užmygti. Ne todėl, kad tu nepavargęs, todėl, kad tu ant tiek esi pavargęs, pervargęs, kad tu negali užmygti vartais, ir tu visą kūną lauži, mauži, tu toks vietos savo nerandi. Ir todėl tu dar labiau neįsimėgi, o ryte vėl treniruoti. Bet matai, pas tave yra šeima, pas tave yra sūnus. Taip. Tu ateini namo, pa tave kažkas laukia, tau paruošia, yra palaikymas, viskas ok. Bet aš taip įsivaizduoju tie, kurie arba jaunesniai, žinai, kurie vaikotai neturi šeimos, neturi ten antros pusės, tai galima, žinai, tą patį laisvalaikį leisti ir kitaip. Atsipalaidavimą gali vėlgi, gali alkoholį, gali narkotinės medžiagas kažkokias tai vartoti. Tas atsigavimas, aš taip įsivaizduoju, kažkoks yra paskatinimas bent jau smegenims. Aš irgi buvau ten. Aš irgi neturėjau šeimos. Ir... Leidi kaip nori, pats pasirinki savo kelią. Kiekvienas iš mūsų yra savo likimo kalvis. Bet turint šeimą, lengviau susitvarkyti su visu tuo? Vėlgi, turint šeimą, turi papildomą atsakomybę. Galbūt kažkas iš šono arba pati šeima to nesupranta ir net kaip tai dėmesį priima kaip normalų dalyką. Bet iš tikrųjų, svoris ant pečių visą laiką. Visą laiką tu atsikeli su tuo svoriu ir tu eini miegoti su tuo svoriu. Tu neparodai apie tai galbūt nešneki, nes tu esi vyras, tu negali virkštai. Bet ta atsakomybė visą laiką yra. Noras pradžiuginti, noras, pavyzdžiui, jeigu ten finansinės nepriklausomybės ištrūkti, jeigu ten skolos kažkokios, tai vėlgi. Noras ten kažką nupirti, kažkur tai nuvežti, kažką parodyti, kažką padaryti. Galų galia laiko pradėsti. Kad vaikas viską turėtų. Ir vat su vis to mintim, kaip vyras, kaip šeimos galva, tai visą laiką tą spaudimą turi. Ką čia šiandien padarius tokio, kad šeima nusižipsotų? Plius reikia dvi treniruotės padaryti. Dvi treniruotės ir dar kokias 3-4 treniruotės pravesti. Aha, tai dar jo. Supratau. Ir dar kokius, nu, dvi grupinės, dvi individualios. Ir vat per tas kelias valandas, kur tu matai savo šeimą. Reikia maksimaliai atiduoti. Reikia maksimaliai atiduoti. Ne visą laiką, aišku, gaunas, nes būna, sakau, ne toj fazėj. Dar bidna būna tai, kad atsikeli ryte su sūnum tą valandą, kol ruošiesi į salę. Įsibėgioja hi-hi-ha-ha su jomis, su jo pasimatom, pasižaidžiam. Ir kartais būna grįžti į namo, kai jisai mėga. Viskas. Tai reiškia, į savaitę, vat 5 dienas, matai tą valandą, kai esi atsikėlę su jo kartu. Viskas. O toks ir džiaugsmas tos šeimos. Ir tą atsakomybę sako vėlgi, visą laiką spaudžia. Bet! Nebereikau turbūt, jeigu yra tikslas gyvenime. Kažkas tave motyvuoja. Tu ir norėjau paklausti. Jo, tau 22. Taip. Kiek dar metų tai bus, o toks tempas? Manau, 5-6. Daug dievė. Gan daug. Daug dievė. Mano sporto šakoj. Pats gazas, aš taip mano, suprantu, būdamas 30. Jo, mano sporto šakoj, mano svorio kategorijoj, pats gazas yra
30, 33. Va taip. Paskui jau po biškį jau lėsis. Nu, po to traumos visokios, ane, senos traumos duoda apie save žinot. Aš dabar esu pastebėjęs, vat kaip nebereikalo sako tie ir kultūristai visi, kad dabar pradėjau su galva treniruotis, jos pradėjau pratingiau treniruotis, nesidraskyti. Nes aš jau irgi jaučiu, kad pasiruošimas, kai vyksta, ne taip lengvai atsistatai po treniruotės. Anksčiau padaryti treniruotę, ten kažkur tai galbūt pravedi, nulikai ten hi-hi-ha-ha, su vienais, su kitais, su trečiais, ten dar pas draugės ten kokias nuvarai, ten dar kažkur, tai paskui vakarinė nuvarai, paskui vėl pas kažką nuvarai, ten kažką paveikia. Ir ten pamėgiai 6-5 valandas, ir vėl ryte jo treniruoti. Dabar jau taip nėra. Oi, kaip nėra. Bet aš žinok... Dabar netgi kartais gaunasi valandžykį pasnausti po rytinės treniruotės. Ne kažką. Žinai, aš vieneriais metais jaunesnis už tave, bet irgi, žinok, pastebėjau. Anksčiau atrodo, padarai ten treniruoti, bet kaip sudaužai ten, pavyzdžiui, kojas. Metai. Sekančių dieną iš viso. Metai. 23 metai būdam. 5 metai atrodo praėjo tik tai. Blemba, jaučiasi tas. Ir at kiekvieną kažkokį tai mikrotraumą, turėdamas 20, kažkokį tai šūdą buvai sumalęs, žinai, nepagalvojęs padaręs. Ne. Ir jinai ten duoda vis žinią, vis duoda apie save žinot, kad kažkada, kažkur, kažką tu buvai ne tą padaręs. Ne. Nu, aš taip įsivaizduoju, kad aišku, kad buvo, bet buvo tokios stipresnės, smarkesnės traumos, su kuriom tu lipai vis vien į ringą. Visada būdavo. Būdavo pas mane neatsakingi treneriai karjeros pradžioj, kuriems aš sakiau, kad pas mane lūžė kaulą, jie sako, nu, gal nieko tokio čia. Rimtai? Nu, aš trečiadienį susilaužiau ranką, man sako, tai gal praeis, o kovo? Šeštadienį. Nu, aš kiek, man tada 18-19 buvo. Pirmą kartą į užsienį važiuojom. Gal. Praeis. Pirmas smūgis, buvom slūžta dar labiau šitą vietą ir dar sekantis kaulas, ir paskui pusę metų su varžtais ranką. Bet sportuoti nenustoja, su varžtais, su glangete, treniruotėse vis tiek mane galim buvo pamatyti. O kokia baisiausia kovotojų trauma gali būti? Su kumščiais kažkas? Nu, bet kokia trauma yra, nėra malonė, yra galbūt baisiausias tos, kurios gali tave ilgam arba visai nuo sporto. Nugara turbūt, o ne kokia? Nu, aš būsiu nugara turėjęs irgi, bet vėlgi galvau, kad ten išvaržos, buvo išvaržėlės mažos pas mane, tai neaišku, nuo kojos, aišku, ar ten tos įslankstelėse pas visus žmonės yra išvaržėlės, bet gal man nusunkės atletikos, gal šiaip nuo kažko. Ir buvo didžiulis skausmai. Aš tada dar atsimenu, dalyvau tam pirmą kartą zimėse 20 metais sukantęs dantis. Po to dar bandžiau sportuoti, bet visiškai buvo po mano išlovos. Nebegalėjau pats atsistoti, man padėdavo išlovos atsistoti. Jis su vaistu suleisdavo, padėdavo atsistoti. 5 minutės susirėtės vaikščiodavo, kol išsitiesdavo. Dar nuo skausmų išgerdavo ir važiuodavo treniruoti. Per skausmus kažkaip taip šildavau. Bet baisius kosmus apšildavo. Nu ir paskui treniruotę padarai. Eini į dušą, kūnas atšalo. Ir tada būna vos ne iki ašarų. Nu, bet tai buvo kiekvieną dieną pas mane. Kiek tas tęsiasi? Ilgai tęsiasi. Po to pakeičiau aš klubą. Pala, bet čia buvo kvailystė, kad sportavai, ar tiesiog... Čia buvo užsispyrimas. Jaunatviškas užsispyrimas. Ir... Nenorėjau paleisti savo tikslo, sakykim taip, bet aš ieškojau, tuo tarpu aš ieškojau, kas man padėtų. Aš buvau pas mūsų olimpinius daktarus, ne vieno, o du. Buvau pas akumpuktūrą daryti pas kiniečius. Buvau nuskrytęs į Tailandą, kas antrą dieną ten į masažus tailandietiškus vaikščiojau. Pas kinezioterapeutus vaikščiojau. Pas ką aš dar vaikščiojau? Nu, aš pas daug ką vaikščiau. Nulis visiškai rezultato. Ir po to, kai aš pakeičiu klubą ir atsirduo dabar Sparta Fadžymė, ką jie pradėjo daryti? Apšilimas, po apšilimo tempimai, treniruoti, po treniruotės korsetų stiprinimas, presas, šoniai presas, nugara ir tempimai dar šiek tiek. Ir nepraėjo ten minu ar kažkiek. Susitvarkė? O taip.
ir būdavo, aišku, toks momentas, kada likti neskauda, aš pasakypčiau taip, pum, pum, varžybos baigėsi, turiu šiek tiek laiko tą laisvą. Tada dar varžybos ne taip dažnai būdavo pas mane, ne tokio svarbios, kaip dabar. Nes dabar šeštadienį sukovojo, pirmadienį aš jau vėl salėj. Čia tai atostogos vieną dieną pas mane būna. Ir buvom toks periodas, kai nesportuoja kažkaip, savaitę dvi. Ir vot, sėdi, vot kaip dabar sėdžiu, reikia atsistoti, jau vėl pradeda grįžinėti visą tai. O po to, kai jau pradėjau pats nagrinėti ir, sakykime, kaip savo mokslis, vėlgi YouTube'ą, kokias gali būti traumas, kas gali būti ne taip, nes pasimai dar ir kojas buvo viena ilgesnė už kitą. Dėl ko tai gali būti, kokie tempimai padėtų, kokie pratimai padėtų. Visą tai nagrinėjau, sudėliau tokį kompleksą tempimų ir pratimėlių, kurius reikia daryti kas kart. Paskui žiūriu su laiku, pas mane, hop, kojas lygios, jokių skausmų, jokių problemų. Bet aš žinok, tą patį pas mane, pavyzdžiui, yra viena išvaža, viena protruzija, yeah. Ten irgi negalima sportuoti, žinai. Vėlniau, pradėjau tūpt, pradėjau, pavyzdžiui, hantelius, štangas, stumt, stovint, žinai, karinis spaudimas. Netupiu, nedarau šitų pratimų, mėnesį, šešias savaitės nedarau, prasideda skausmai. Pradėjau vėl daryt, vėl viskas pasitaiso. Aš tai pasakysiu taip, daktarai, ką jie daro? Jie apsisaugos. Jie apsidraudžia save, bet nusispjauna į tavo gyvenimą. Visiškai. Jie nusispjauna į tavo gyvenimą, todėl, kad yra sporto daktarai, yra daktarai. Čia yra du skirtingi daktarai. Taip. Su sporto daktarais dar galima susišnekėti ir jie gali tau patarti pabandyti. Ja? O šitie, tai pasakys iš karto, jo, kryžius ir sunkiau šaukštą susiribą nekelk. Jo, viskas, sėdėk pampirsų apsimovęs namuose, niekur nei, kad vėjų nenupūstų. Nu, toks dalykas. Čia tragedija. Jo, o kad tau su to paskui išėjus iš to kabinto, to nepaprastai pasakė, nu ką, tiesiog nesportuok ir viskas. O tau išėjus iš to kabinto reikia kažkaip tai gyventi, kažkaip tai save realizuoti, kažkur tai, jeigu ypatingai, jeigu tu užsiimi to rimtai. Tai nelabai pagalvoju, ten šiek tiek mąstymas yra biški. Nu visai siauresnis, todėl kad turbūt didžioji dalis pas jų ateina virš 60, virš 70. Ten, kur, nu, sakykime, sportuose perspektyvos nelabai yra. Tu gyvenime iš vis ten nieko nedarė. Jo, ir ten ateina žmonės paverti dėl bet kokio, dėl kokios nesąmonės. Ir vat tą pačią vat, techniką, kuri taiko jiem, stengiasi taikyti jaunimui. Ta yra didžiulė klaida. Atsimenu, man netgi Klaipėdai, kai buvau pradėjęs sunkią atletiką sportuoti, į kūno kultūros dispanserį buvau nuėjęs porą kartų, atrodo, pirmą kartą vos praleido, o antrą kartą manęs nepraleido. Sakė, kad su širdim problemos. Sakė, vienas kelvelis yra storesnis už kitą, klapanas bėgioja belenkaip iš viso nesivaldo. Sako, sportuoti ypatingai sunkia atletika negalima. Plius dar, aš buvau tada metras šiam kažkiek, tai 15 metų. Tai sakė, ir neužauksi, liksi mažas ir taip toliau. Aš pasakiau treneriui savo, sakau, vat yra tokia situacija. Tai pas mane buvo vat toks stebuklingas treneris, jis super žmogus, vat, Viktoras Gerasimovas. Na, labai geras žmogus. Jis sako, das pjaunam, sako, į tos daktorus, sako. Jisai niekada nedarydavo nesąmonių, tikrai. Jisai visą laiką bet kokį teiginį pasakęs, visą laiką apmastydavo, apsvartydavo. Spėlom tos daktorius, sako, bandom taip. Ir tikėsi ar ne, už pusantrų metų, kai aš paaugau 18 centimetrų, aš nuėjau pasitikrinti širdį. Sako, tai kaip pas bulių širdis. Sveikas. Sako, sveika, tvirta, didelė, sako, močina, kaip turi būti. Sako, taigi jūs man neleido sportuoti. Kas jums neleido sportuoti? Atsidaro. A, nu tai čia pas jūs čia buvo, nu jo, čia jo. Ir paaiškinti negali. Negali paaiškinti. Negali. Nu, treneris sako, kad čia yra normalus dalykas, kai kūnas vystosi. Jaunas organizmas. Jaunas organizmas, tu augi, plus šiek tiek gauni krūvio.
automatiškai širdis yra ta auga kartu su su tavo krūviu, kurį tu gauni. Ne kaip pas paprastas žmogų, nes pas profesionalų sportininką visą laiką organizmas yra visai kitoks negu pas paprastą mirtingąjį žmogų. Nu tai vat, tokia ir istorija. Klausyk, bet čia tokia tragedija su šituo sportu, žinok, su šitais daktarės atsiprašau, bet ką daryti? Turi gerų daktarų, pas kuriuos gali paskambinti, kreiptis, sakyti, pavyzdžiui, skaudo tą ir aną, reikia sutvarkyti. Ką, vat, grįžtam prie tos temos, eiti viešai, kitas dėmesys, aš pats atėjau pas mane, aš visą laiką stengiausi parodyti tą sportą, kad yra ir Lietuvoje sportininkų, galinčių konkuruoti su užsieniečiais, kad ir mes, maža, bet stipri tauta, kuri gali nuvažiuoti į bet kokią šalį ir nugalėti jų geriausius ir sakys, o, iš kur jisai, o kas ta Lietuva? Ir tada jie sužinos, kas yra Lietuva. Ir aš tuom norėjau pasakyti labas pasaulį, aš esu čia, aš esu toks, ateikit čia. Ir aš visą laiką norėjau aplink save suburti, vat, kaip aš vadinu tą Tim Kuvaldą, kur, žmonės, kurie yra mane palaiko, kurie man padeda. Tai yra tie patys daktarai, kurie yra su galva, kurie vat, nesako tau, nesportok, čia nieko nebus. Masažistai, ten fizinio pasiruošimo treneriai, ten kas su vėlgi, su tais postais, laikrašiais, kas gali padėti, kas su video gali padėti, kas dar kažką gali padėti. O ta grupė žmonių, kurie padeda kiekvieną dieną, kurios tikrai nepamiršiu niekada. Ir vat, kai atsiranda vat tokie vat daktarai, galbūt jauni kol kas, galbūt ne tokie patyrę dar, bet su savo žiniom, su savo šviežiom žiniom, jo, ir tada atsiranda jūs tie specialistai, pas kuriuos aš galiu ir savo jaunimą siūsti. Bet aš tai ir norėjau pasakyti, turbūt viskas per lūpas eina, ta prasme, tiesiog kažkur nesurasi. Aš paklausiu tavęs, jeigu man kažkas atsitiks, su parekomenduosiu, aš nueisiu, po to aš parekomenduosiu trečiam, ketvirtam, penktam ir būtent taip sužinosiu, nes šiaip nu, be šansų suras kažkokį tai daktarą, kuris... Tik tais taip. Čia yra paprasčiausias dalykas. Žiūri. Čia yra kaip tinklinis marketingas. Nu taip. Ja, bet jisai geriausiai ir jisai veikia iš lūpų į lūpas. Jeigu tu pažiūrėsi mano rezultatus ir pažiūrėsi bet kurio žmogaus iš parduotuvės išeina rezultatus. Savo visko bus per daug, pavyzdžiui. Ir jisai to parekomenduos. A, nu taip. Onutė iš ten Antakalnio poliklinikos. Ir aš to parekomenduosiu ten iš Kauno klinikų ten kokį profesorių. Tai aš manau, kad labiau tu atsižvelgsi į mano pasiūlymą. Teisingai? Nu jau, čia žinai, kas tai. Tas pats kaip ir būna, nueini pas paprastą daktarą, priduodi kraujo, žinai, ten to per daug. Čia viskas, čia inkstai parėjo, tas nu, parėjo, tas blogai. Ne, per daug pas mane nebūna. Man vat, kas vat, ta daktarė vis laika, kokius papildus vartoja, ai, to nereikia, nu atrodo, aš pasiskaitai tą prašymą, atrodo visko reikia, bet to nereikia. Ir palieka labai labai siaurą spektrą tokių vat, papildų, kuriuos vartoja, nu, vartoja. Žinai, galbūt kitus papildus vartoja ir psichologiškai savo įtikinėjai, kad jūtis geriau, vat, čia jo turėčiau atsistatyti, jo čia rūmenys paauks, viskas čia. Bet, nu ne, ten žmonės turbūt labiau remiasi į mokslą ir į tyrimus padarytus, tai ir parekomenduoju. Aš skaičiau vieną tyrimą, 90 kažkelintais metais buvo atlikę, bet maža žmonių grupė buvo, apie 5 vyrukus paėmė, buvo vienoje grupė 5 žmonės, kitoj. Ir tiem pasakė, kad jie vartoja dianabolą, tai ir, nu, liaudiškai tariant, metaną. Ir sportavo su svarmenimis, vieni gavo placebo, kiti gavo tikrai tą papildą. Tai tie, kurie gavo placebo, jie vis vien užaugo gan smarkiai, žinok, palyginus su tais, kurie netgi tą vartoja. Tai prasme, placebo efektas, jis labai yra stiprus. Nes... Jis labai yra stiprus. Man vieną kartą irgi buvo tai prigavę. Aš atsimenu tada trijos svarbios varžybos Vilniuje ir... Žinojau, kad pas mane tas yra judulistas, pristartinis, draugystas. Ir man sako kažkokį mišinį, tipo, da, sako. Čia, sako, viskas normaliai, viskas legaliai, sako, tik tai, sako, čia labai primins, sako, nervinė sistema, sako, ir biškį kvepavimą tavo atidarys.
Da, mano ir kitam kovotojui. Kitas kovotas išgėrė, sako, aš nieko nejaučiu, sako. Aš sako, kažkaip rimtai, gerai jaučiuos, nes, nu, taip ramiai, va. Atrodo, blemba, ir taip nesijaudinu, taip tikrai blemba, fainiai, nu. Davai, varom, sakau, nu. Ir jau visas motivuotas, suprantai, nueinu, sukovoju labai gerai, viskas super, čiki. O paskui sužinau, kad man įpylė basiką. Kas yra basika? Vaistinė basika, ten elektrolitai, mineralai tiesiog. Nu, ten toks, nu, paprastim žmonėm ten gėrimas. Ten, jeigu nuspirsi čia, nu, žinau, kokie nors ten daily caps ar ten ką nors, nu, multivitaminus, ten bus daugiau mineralų, negu tai, ką man davė. Nieko. O jaučiausi, gerai, kaip, visa stresas, visa baimė, atrodo, nu, jo, pramino, jo, ir, o, tikrai įkvėpiu, žiūrėk, o, nors aš prieš tai irgi kvėpojau. O tu čia apšilimą padarai, o kaip automatiškai apšilimą, kaip pradėjai daryti, taigi, nu, pas mane nosis visą laiką užsikimšus, tai tik pradėjai apšilinėti, iš karto plaučiai atsiveria, visi takai irgi prasiveria ir pradėjai kvėpuoti giliau, nu, aš tą patį apšilimą įkvėpiu, tikrai čia kažkvėpuoju giliai, ir viskas pas mane super, viskas gerai, blemba, smūgį išmušu, viskas tvirtai stovi ant kojų, gerai, tikrai padeda, buvo dalykas. O priburė belenkai, belenka. Klausyk, pasakojai prieš tai apie tai, kad namų sienos ne tai, kad turbūt padeda, bet labiau netgi slopina, labiau tokio vėlgi... Ne, jos neslopina, jos, dabar kaip pasakysiu, jos atsakomybę pakelia, tai jūs suprantys, aš vat vieną kartą dariau projektą, vat paskutinį kartą, per nekovo, per paradą, kai kovotus pristatinėjo, ir mes šeinam sceną, dariau laivą, filmavau, kas yra už scenos. Ir paskui, kaip aš lipu tais laipteliais ir kaip žmonės reaguoja ir kaip reaguoju visą tai aš. Visi paskui buvo nustebę, žiūrėjau, ką aš su to telefonu darau. Nu, žiaurus jausmas, aš negalėjau jo pertikti dėja 100% apie to telefonu, nes tuo metu aš einu ir man taip širdis jau girdžiu, kaip žmonės rėkauja, šūkauja, nu, skanduoja, sakykime, ne taip, kaip eiliniam žmogui išėdysi man scenas ir man širdis pradeda ir aš jau ne emocijas nebelaikau, aš jau pradedu rėkti, jau man viskas kyla už kyla baisiai. Aišku, visą to galbūt sakau, bet telefoną negali pertikti, bet pabandymas irgi buvo smagus, irgi daug atsiliepimo gerų dėl to dalyko išgirdau. Jo, tas dalykas supranti kaip, aišku, jauti tą palaikymą, jauti tą norą laimėti visų, kad visi nori, kad tu laimėtum. Bet kai aš pradėjau savo sportinę karjerą, aš pradėjau tik nuo užsienio, aš į užsienį važinėdavau ir ten visi norėdavo, kad aš pralaimėčiau. Visi norėdavo, kad kažkas kitas laimėtų. Ir man vis tiek buvo kaip kas nuo vaikystės, ką tėvai pasakydavo, aš vis tiek turėdavau daryti atvirkščiai. Vat mane tas motivuodavo. Ir nuvažiavęs į užsienį, aš vis laiką, kai už jį palaikau, ai, jūs jį palaikas, tu aš parodysiu jums visiems ir parodydavau. O čia atviršiai, nori visi, kad tu laimėtum, visi už tave serga ir tu toks, ai, blemba, kaip negalima pavėsti, žinai, visų reikia blemba parodyti. Ir ne tik laimėti, reikia ir šou parodyti dar to pačiu. Aš žinau, pavyzdžiui, kai Brazilijoje vyksta UFC turnyrai, tai kai kokį kietą Brazilą nukauna užsienietis, mirtina tyla. Tyli visi. Turi baimę, vat, pavyzdžiui, toj pačioj Siemens arenoje pralaimėti? Tai labiau baimė ar tiesiog nusivylimas, bei nuvilti? Nu, tai antras variantas, jo. Bei nuvilti būtent? Bei nuvilti tiesiog. Yra baimė, vis laik yra baimė, bet, žinai, gal ne tai, kad baimė... Aš nebijau nei vieno varžovo, nei vieno žmogaus, kuris gali būti prieš mane. Jis toks pats žmogus kaip ir aš, jam taip pat skaudės kaip ir man. Bet kovos metu skauda ar tu nejauti to skausmą? Skauda. Praleidė ir skauda, jauti skausmą. Skausmą, bet to neparodai. Nu, paskutinė kova man lūžo šonkulį. Aš jaučiau, kad gelia, bet aš to net neparodžiau. Nes jeigu parodysi... Įrašau, kaip pat žiūrėjau, nesimato. Nieko nesimato. Ir kiti sako, kad galbūt tikrai per anksti kovą nutraukė. Nu, tikrai ne per anksti. Nes aš buvau prie žmogaus, mačiau, kad jo akis nesikoncentruoja.
kažkur. O taip, kažkur taip plaukia tos akis jo ir jisai galbūt nori kovoti, aš suprantu jį, kai smegenys yra atsijungusius, jo aš viską gerai štoviu, bet jisai tave negali susikaupti koncentracijos, nu, jis negali tave netgi pasižiūrėti tiesiai tavo akis. Bet ant kiek svarbus tas referio darbas, ne? Ot, kad jisai labai, pastebėtų labai, tą, kad labai. Traumos negaut, kad eilinį labai, kartą... Labai, labai svarbus. Nu tai vat, ir būna visokių momentų. Pavyzdžiui, prieš pusantrų metų, kai tas ketvirtukas mūsų buvo, kur ranka pas mane lūžo. Irgi pirmas smūgis, tik pirmas smūgis, bum, žmogus ant grindų, pas mane ir pirštas lūžės. O čia kaulas visą suėjo į vidų ir čia per čia visiškai truko. O jis atsistojo, man dar reikėjo dokovoti. Ir vėl tu net neparodai, kad pas tai, niekas aplinkui net nesuprato, kad pas mane ranką lūžo. Nors aš žiūrėjau kampą ir bandžiau suspausti, nes jau ten tiek buvo skausmas ir nutirpus visą ranką, kad laukiu, kol galėsiu vėl valdyti bent jau šitą dalį, nes aptirpo iki peties ranką. Ir tada ateini, parodai, tiesiog parodai, kad muši dešinę ir muši kairę. Muši koją, vėl parodai dešinę. Jisai to nesupranta. Bet aš taip suprantu, čia nėra prasmės nutraukti pačiam kovą, kadangi ruošėjaisi, sekantį kovą bus po N ten mėnesių arba tiek tai sekančiais metais. Ir man kas, pavyzdžiui, patinka kovos menuose, tai kad nu, vienas smūgis gali lemti visą kovą. Jeigu žaidžiant futbolą, tu traumuotas, tai tu žinai, kad tikrai 90 minučių turėtų būtų sužaistos. O čia iš vieno smūgio gali viską yeah. užbaigti. Mėnesiais ruošiesi. No. Jeigu ten kovos tokios kaip UFC ten ar nežinau, profesionalus boksas, ten po du mėnesius žmonės ruošiasi. Nu, nes jie turi ten po dvi kovas ten galbūt į metus ir pinigai visai kitokie. Bet ir kainuoja pasiruošimas. Nu, ir tai du mėnesius jie vat, visiškai pilnai atiduoda visą pasiruošimą. Ne tai kaip mes kaip pastovi esam tam žymė. O čia išeini ir gali būti viskas per pirmą minutę. Tiesiog klaidą padarė. Vat pavyzdžiui, kai buvo titulinė kova Jose Aldo prieš McGregorą. Eina, kokį praleidę? Ten bum bum, tiesiog ant vieno užšoko ir viskas. 14 sekundžių ar kiek? Ir viskas. O čia žmogus čempionas. Ruošis. Ilgą laiką čempionas buvo, ne tokia ruošis. Jis čempionas, jisai gynė savo čia teritoriją. Jo, vienas smūgis. Ir vienas smūgis viskas. Dabar buvo Bellatorė, man atrodo, irgi kovojo Haritonovas su kažko. Eina savo, kokį praleido. Matėjo, jo? No. Bet pas jį ir nu, žandikulis, jisai geležinis. Mes nuotrauką turim su Haritonovu. Mes turim su Haritonovu nuotrauką, tai mano galvelė ir jo, va ta... Didžiulė galva. Bandūra. Ir atlaiko smūgį, aš nemačiau, kad jisai plaukė tu kažkur, jisai niekada neplaukdavo. Ja. Tai ir vot, taip pat. Bet ten praleido žiaurį jisai. Kaip plauks, yra posakys vienas, kad guldo ant žemės ne stiprų smūgį, o tie, kurių tu nematai, kurių nesitikė gauti. Nebūtina tą stipriai mušti, bet reikia tiesiog užtaikyti tuo momentu, kai tu mažiausiai tikisi. Žiūrėk, jėga, tikslumas, greitis, prioritetas. Maikas Taisonas visą laiką sakydavo, speed kills. Nu, bet pas jį ir greitis buvo kosminis. Tikrai nesunkia svorio. Tikrai nesunkia svorio. Todėl jis ir vienintelis. Pasižiūrėkim dabar į sunkia svorius. Nu, nėra ką žiūrėti boksą, tragedija. Kličko sugadino visą sportą galutinai. Taip, bet dabar tas Janas, su kuriuo Kličko dabar kovos. O tas vaikinukas man patinka. Aš porą kovų jo esu matęs. Man jo stilius patiko. Toks, nu, tas pats Chisora neblogai ne, jungdavo, tas pats Fury, nu, kaip kada? Ne, nu, Fury man, aš man, niekada jo nematydavau, aš pamačiau porą raundų pažiūrėjau su Kličko atakovo. Nu, man tokie padu. Tokie. Nu, būtų po 2 metrus. Ten, nu, tokie, nu, jo. Ne. Supratai, ko mano patinka kategorija labiausiai? Lengvosvorise dalyvauja greitis. Ir ištvermė. Sunkia svorėse jėga. Čia bam. O pas mano kategorijoje dalyvauja visi aspektai. Pas mus ir greitis, ir ištvermė, ir jėga. Ir išjungt gali iš vieno pas mus smūgio. Vienas smūgis gali viską lemti. Greitis yra nebaisiai mažesnis už tos lengvesnius. Ir ištvermė pas mus yra. Nėra taip, kad po pirmo raundo mes savo jau mirštam. Pas mus gali visus tris raundus ištvermė pabūti. O ta mano kategorija, o čia, o savo kategorijoje aš jaučiuosi geriausiai.
Bet matai, tai yra tavo natūrali kategorija. Aš pavyzdžiui, taip. Dabar visą nesnei pradėjau kartais savaitę lankyti, žinai, boksą tik tai. Ir aš visada, mano natūralus svoris kažkur 75-77. Mhm. Dabar suveriu 85, buvau 90, bet čia, žinai, pastojau valgai. Ir aš pajutau, kad čia yra tikrai, nu trukdo, tiesiog, žinai, esu susikausęs žiauriai. Jo, jo. Dabar pradėjau mažiau sportuoti šiek tiek su svarmenimis, pajutau, kad šiek tiek lankstesnis, žinai, atsipalaidavęs. Nes pas mane aš visada toks susikausęs, sako, atsipalaidu, aš nesuprantu, kodėl. Sako, nerk, žinai, po smūgių. O aš pritupiu, aš darau pritupimus, nes aš pripratęs stupti, kad draugumok būtų nes, jaučiamas. Paprastas dalykas, pas mane ateina naujokiai, žmonės į privačias treniruotės, nori išmokti iš pradžių privačiuose kažką, paskui prieiti, galbūt eiti į grupės, o galbūt ir likti privačiuose. Nes čia yra jų komforto zona, jiems patogiau, jiems smagiau dirbti viens ant vieno. Aišku, ir rezultatas augimo yra visai kitoks. Taip. Paprastas pratimas, eiti į priekį ir tuo metu sukti nugarą. O, atsukti nugarą. Kosmosas man. Jo, tau atrodo, kas čia? Nėra ką veikti, ne? Tu supranti, jo. O man, aš, man viskas. Nesupranta, kaip jie čia sukti tą nugarą. Taip. Tiesiog raumenis niekada to nėra darę. Taip. Niekada to raumenis nėra darę ir viskas. Ir žmonės jau palūšta ant to. Tai jeigu tu nesugebi daryti, tai ką kalbėti apie kovas? O galbūt ateina žmonės, žinai, ir tie, kurie vat, gatvėse, ten realiai yra. O jie netgi paprastai nugaras pasaukti negali, tai supranti. Mes praeitą savaitę su treneriu darėm bloką, žinai, šiek tiek pasislinkė atgal, blokuoja ir nerimai tie. Dariau nugarą, visus pratimus įvairiausius, hiperekstinė mirties trauką, ten plaukimus, supermenas, viską dariau. Po to man tarsi padariau tą treniruotę su tais pratimais, sekančią dieną tarsi man kažkas su lenta per nugarą buvo suvaręs. Taip. Visai kitokie raumenys, nu visai, visiškai. Taip. Ir blemba, sėdi ir galvoju. Atsiveria, žinai, akis. Ir aš galvoju, kodėl aš anksčiau to nepradėjau. Nes, nu, ir įdomu, žiauriai įdomu. Ir aš ir supranti, žinai, galbūt kažkam nepatinka, kad jisai yra lochas toj srity. Yeah. Aš supratau, kad aš visiškas lochas ir mane tas nervina, žinai, aš noriu pamažu. Tai va dabar to atsisakiau ir bandau kažką padaryti. Tai kaip aš pradėjau mūsų pokalbį, kad nemanau, kad... nenoriu pasakyti, kad visi turi būti profesionalūs kovotojai, bet vat pamažu, ta pradžia. Tos pradinius basic duomenis turėti turi visi. Aš manau, visi vyrai būtinai turi turėti visus tos duomenis. Kažkas labiau, kažkas susikabins galbūt praktikuoti, pradės ten, pavyzdžiui, įsparinguotis ir labiau treniruotis, galbūt kažkokiose vietinės reikšmės varžybėlėse sudalyvauti. Tiesiog save išbandyti, jo. O kažkas tiesiog pasimokins, kažką žinos ir jam to užteks. Bet žinoti tai tikrai reikia. Bet tos pačios vietinės reikšmės varžybos, pavyzdžiui, jeigu bokso, tai su šalmaisgi visi tą kovojo. Tuo prasme, tenais nebūna... Dabar jau be. Būna ir be? Dabar jau be. Ai, jau olimpiadai nuėmė šalmus bokse. Ir ne faktas, kad šalmas yra gerai. Aš pasakysiu savo nuomonę. Bet jisai apsaugo nuo nokauto, ar ne? Ne. Ai, aš galvoju, kad jisai apsaugo. Žiūrėk, net gyvant, kada čia prieš pasaulio čempionatą, čia prieš Londono žaidynės, dalyvavo Egis Kavaliauskas, jungė tą lauk anglą, dar su šalmais jie buvo. Jie buvo dar su šalmais pirmas smūgis iš buk kairės, man atrodo, jo. Ar tai kam jis tada reikalingas? Kažin. Jungė lauk, tai ne į kaktą, jisai čia kaktą apsaugo, o jungė lauk į smakrą. Jisai gal apsaugo labiau, jeigu eina į artimą kovą, nuo galvos prabrėžimų, praskėlimų, kaip arba nuo pirštinių, nors pas mėgėjų, žinai, dar pirštinės netokias, jos į kumščių netaip paprastai suspaus. Ten pas profus jau kumščius suspaudžia tvirtai, dar jeigu taip pas yra, tai tvirtesnis smūginai, tai prakirtimų daugiau. Ja, praskėlė tiesiog. Nuo to šiek tiek apsaugo ir tiek. O šiaip tai, šiaip, jeigu ir sportuojasi to šalmu, tai galvogi tavo tokia yra, o tu apsimauni šalmą, jinai jau tokia tampa. Pataikyt lengviau. Tai reiškia, kad tau nuėti nuo smūgį, tau reikia jau ne, tiek nuėti, tau jau reikia lenktis, jau diskomfortas. Čia lenkiesi, tu šiaip tai aš matyčiau tave čia, o čia man tas maišo jau tas šalmas. Vėlgi, tas, nu, mes sportuojam, aš jau kiek 11 metus sportuoju, šalmo nebuvo apsimovęs. Žinai, tu sakai, kad kiekvienas turi apsiginti, mokėti, bent jau kažkokius tokius bazinius, žinai, pilnai su tavim sutinku, bet aš manau, kad labai daug apie priklauso nuo trenerių, žinai.
Aš vaikystėje bandžiau ten vietnamietiškas tokius kovos menus, nu ten iš vis nesame, ten ateini pasisveikinį, jau pusvalandį, žinai, praeina, aš to nelabai suprantu. Ir aš, pavyzdžiui, nelabai mėgstu. Ten filosofijos yra. Tai va. Ten yra filosofija, ten yra zumbavimo žmogus ir mes nesispringuojam, nes mes kovojam iki mirties ir panašiai. Čia pas mus buvo tokie atėję, buvo žmogus netgi pas mus 105 metų atėję sportuoti. Eina savo. 105 metų. Ir jis sako, kad aš esu atidavęs ten virš 10 metų visą šitam reikalui. Atsitojasi mūsų šešiolikiniu ir jam nosio šešiolikinis prakirto. Stovėsina kitokia. Ir jis tokia... sako, kur aš tos metus, dievo, žmogus vis neapsiverkė. Nes jam ten zumbavimas, grina zumbavimas eina, aš žinau, kas tas yra. Tai vat aš nelabai suprantu, apie kungfu iš vis nekalbu, ten šitie smūgiai, žinai. Nu, čia vat, aš manau, kad vat vyresnio amžiaus žmonėms čia yra super dalykas. Mūsų sportas galbūt yra per daug dinamiškas jiem. Aišku, savo tempu jie gali ir vyresnio amžiaus žmonės tą patį daryti, apšilti savo tempus, kaip, ko visi apšilinėja. Kaip mes darom tempimus, jie prasitemti gali. Ten jau paskui atsistoti ten arba atskiriai prikriaušius, ar kažką atidirbti savo, tą, savo tempu, sakau. O vat tas, vat visas vat tas, tas tas, kaip sakyti, stretchingas, tas visas kvėpavimas, va tos kungfu, ten visas tas va dalykas. Why not? Va tiem žmonėm, kurie tiesiog nori kažkaip tai judėti. Nu, nes pas mus bus senyvi žmonės, ką dažniausiai daro, arba priteliko, ten, sėdė, arba nu, daugiau nėra ką veikia. Žinai, galbūt tai yra kovos menas, kaip yra sakoma. Taip, menas. Boksas, aš nepasakyčiau, kad tai menas kažkoks yra, tai yra sportas. Nu, čia yra sportas, profesionalus boksas tai netgi ne sportas, čia yra šou biznis. Nu, čia viskas, aš sakau, kad visas pasaulis yra verslas, didelis ir visas, visi karai tai yra verslas ir panašiai. Taip. Bet, nežinau, kaip aš suprantu patį boksą, ten tiek boksą ir panašiai, tai aš suprantu, kad visa esmė ne kažkaip nukautuoti ar kažką, bet apmastyti ir mokėti tinkamai pastatyti koją, kažkur žingsnį padaryti, šachmatai konkretus. Kartais ir tiesiog tenka atiduoti piešką, kad pasimti damą. Nu, tai vat šinai su galva reikia daug dirbti. Labai daug. Tas pats judėjimas, vat kas niekada nebandęs to bokso, judėjimas tiesiog, kad koja ranka, tas užsukimas, eina savo, kaip atrodo sunku. Taip, nes kūnas nesiklauso tavęs. Jo, nesiklauso. Visiškai nesiklauso, nes tu nepratęs prie tokio judesio, tu arba tą darai, arba tą, o čia kartu viskas turi, kaip aš visą laiką sakau savo mokėjom, harmonija turi būti tavo judesiuose. Turi žinoti, valdyti, ką darai. Jau. Valdyti turi savo kūną. Taip. Ir čia yra baisiai sunku tiem žmonėm, kurie nepratė. Bet baisiai naudinga. Buvo pas jūs, pavyzdžiui, toks variantas, kai, nu, žinai, būna gatvėse moka muštis, bet dažniausiai ta technika ir nėra technikos iš vis, labiau tokie kolūkiški smūgiai. Buvo pas jūs tokie variantai, ateina sporto salė, daugiau kolūkiškai taip mušasi ir persitvarko, jau su pamažu, jisai jau techniškai pradeda kovoti. Taip. Nes ta, žinai, viena kolūkiška ten pataikė. Ateidavo ir tokie, kaip sakant, tie vadindami bahūrai pasportuoti. Jo. Susitvarkydavo ir technika, ir paskui netgi susitvarko ir bendravimas su kitais žmonėm. Ir jau žiūri, kad jisai į tą nu, paprastą žmogelį, kaip sakyti, kaip kiti pavadintų Ačkariko, žinai, jau ten net, o pagarbiai, labas, kaip į savo bendro klubo draugą. Bet atvirkštinio varianto turbūt labai retai kada sutiksi, kad atėjo normalus, o tapo bahūru. Išmokė taip apsiginti, kažką judėti ir tada jau taip, fu, tučmo, ten ateik čia. Nu, būna tokių, ir buvo tokių, netgi toks vienas kadras yra, turbūt jisai visose klubuose yra pabuvojęs ir turbūt visi žino, galbūt ir pats netgi žinai, kur ateina toksai ten labai geras, labai širdingas ten viską, tik atsistoja su kokiu smulkesniu, silpnesniu, tai pradeda vanoti, lupti jį. Tada kas nors stipresnių pamato, ten kitą raundą keičiasi, po pirmo smūgio, nu nemuš taip stipriai, jis jau tėvos nesu ašarom akysi, nu kodėl tu toks šiurkštus, supranti, būk su manim švelnesnis. Jo, toksai, yra vienas kadras. Nu, bet sakau, čia yra ne sportininkai, čia tiesiog yra
Nu, tokie žmonės netgi nepagaidaujami klubuose. Nu, jis porą kartų vis tiek kažkas pamokės, vat pas mus pamokė ir nebesirodo. Ir tiek. Paskui eina į kitus klubus, kur galbūt jau pamokyti nieks negali. Nu, yra tokių kadrų, nu, visur aš manau. Nu, tai yra. Visada ir sporto salėse. O šiaip, kad ateina pas mus, pramoksta tą kažką ir taip patampo realiais, nu, aš nemanau. Nu, kam? Jie realiais kur gali patapti? Vis tiek supranti, kad atėjęs, tu per savaitę netapsi geriausiu. Vis tiek tu turi eiti. Galbūt tu ten savo su draugu atėjai, ten geriau už draugą pasirodėjai. Tu gali būti kitiesnis, bet palauk, mes vis kiekvieną raundą mes keičiam poras, nebereikalo. Nebereikalo keičiam, todėl kad vėlgi tavo yra komforto zonas, su vienas žmogus stovėti, pripras prie jo ir jau judėti savo kaip ypač, nori jo. Silpnės, bet kai tu pastoviai keitiesi, vieną kartą vienas papuola, kitą kartą galbūt netgi jis įsilpnės, galbūt mažiau moka, mažiau supranta visame tame, bet jis yra ant tiek kreivas, ant tiek nepatogus, kad tu nesupranti, ką tau reikia daryti, kad prie jo prieiti. Kad jis pats netisupranta, ką jis daro, bet jis jį padaro. Yra tokių, žinai, su kuriais labai problematiški žmonės, atrodo, tu bandai labai atsargiai kažką daryti ir dar traumą gauni, todėl kad ant tiek jie kreivi yra. Būna tiesiog kairė rankės jisai. Ir rankės dar būna. Vėlgi, nu, jo, čia jau reikia mokėti su kairė rankės dirbti. Tu dešinė rankės. Kiti kada nors stovėsina? Stengiuosi treniruotis. Kažką darai? Nuo praeitų metų iš tikrųjų pradėjau tą treniruotis. Iš tikrųjų, praeitą sezoną netgi vedžiau tokias fitboxingo treniruotis, dabar nustojau. Tai kaip ir labiau, ir, nu, visiems skirta treniruotė, bet labiau mes atsižvelgdom į merginas, kad merginoms labiau būtų tinkamas sportas, nes fizinio kontakto nėra su žmonėm, o visa technika, visa dinamika, jinai lieka, dirba kaip aerobikos salėje, kokiai nors, bet visi smūgiai, atsispaudimai, šoliukai, tempresas, įtupsai visokie, tempimai, vat visą tą vat dinamiką mes darom. Skaityk, pradedi treniruoti, 20 minučių tu darai, jeigu poilsis yra kelias sekundės ir tai tu šokinėjai per tą poilsį, nuo kojos ant kojos, šokinėjai, toliau pratimus darai, po to 5 minutės tempimai, paskui vėl 20 minučių, jau sunkėja pratimai, jau daugiau jau fizinis eina. Tada vėl 5 tas polsis, tempimai. Ne šiaip ilsiesi, o taip tempiesi. O paskui kokį 10 minučių ten jau grinai ant fizinių. Bet čia irgi gerai. Jo, kalorijos deginimas, merginoms patinka visų antrą mėnesį. Ir vaikinai, pas mane, kas įdomiausias dalykas, kad buvo, galvom, reikia merginom kažką sugalvoj padaryti. Bet grupėje buvo daugiau vaikinų. Jiem patikdavo. Ir nėra fizinio kontakto, nereikia su nieko boksuotis. Technika išmoksti, judėjimas tas pats, tie žingsniukai, vat, kaip tu sakai, smūgis žingsnis. Sukimai, išėjimai, visi vat, tie dalykai, visus tos mes atsidibinėdavom, bet viskas būdavo dinamiku, be polsio. Ir čia valandą trukdavo treniruoti, gal net nepilną valandą kartais, bet visi išeidavo išsigrėžę visiškai. O aš tuo tarpu vesdavau tik 2 kartus į savaitę tą treniruotę ir tada man gaudos ne 11, o 13 treniruočių į savaitę. Nes kai vedi treniruotę, pas su jais judi visą laiką, nesustoji. Bet matai, dėl tos kairės rankos, pas mane ta kairė ranka tarsi ne mano, aš iš vis nieko negaliu daryti, žinai. Aš skaičiau, kad tam, kad lavintai, pradėk valgyti, pavyzdžiui, žinai, kairė ranka. Pradėk kažką bandyti rašyti, piešti, kažkokius tai kontūrus. Kaip suprasti, kad tu jį nevaldai? Ne, nu aš ją valdau, bet jinai tokia, jeigu pavyzdžiui, galiu mesti, žinai, kažką kamuolį su dešiniu, viskas ok. Su kaire arba kaip merga tarsi atrodo mečiu. Ir jaučiu, žinai. Nu, kad... ne kaip merga, o kaip invalidas gal. Nu, tai va, žinai, va taip. Kaip žmogus, nu, nes ne tavo, nes tu nepratęs prie tai. O kam tau reikalinga ta ranka? Nu, blemba, 2 rankos, viena tokia gera, viską galiu daryti, paišyti. O šita tik tai hantelį galiu kelti, skaityti. Matosi, kad nesportavęs ir nemorozas jau buvęs, kad su gipsais nebuvęs. Ne. Tai vat, kai aš buvau su gipsais, tai tada tekdavo išmokti. Ir kairė, kai tu dešinė yra sveika, tada to nervas paima ir tu paimi į dešinį ir pradėjo valgyti. Taip. Nes jinai yra.
O kai jau jos nėra, kai tu esi su gipsu, ar daryk, ką tu nori, bet reikia valgyti. Tai vat pradėjau su kairė tada mokytis. Su kairė valgyti, su kairė ten šukuotis, su kairė ten rengtis. Ten išbata, ten su dešinė tik pirštų prilaikai ar dar kažką. Jo, viską išmoksti. Čia viskas yra labai lavinama ir labai išmoksma. Tiesiog reikia daryti tai. Ir vat, kodėl aš tą fitboksingą paminėjau? Nes... Ką mes darydavom? Man, pavyzdžiui, atsistodavom, šokinėdavom nuo kojos, nuo kojos. Kokiu ten džiab, vienas, du, bum, pakeičiam stovėsiną. Ir paskui vėl šokinėjom. Paskui džiab, jau dešinį mes mėtom. Vienas, du, bet jau iš kitos stovėsinos. Taip. Ir lavindavom vieną pusę ir kitą pusę, kad, nes vis tiek pas kovotojus, kai pripratė prie vienos stovėsinos ir šiek tiek ir tas kūnas taip, jau yra toks pasuktas. Jo? O kai lavinė abi dvi pusės, nes vėlgi mes norim, kad, mes kad merginos būtų visos ir vaikinai, kurie sportuoja, vat, visi pasitempia, visas kūnas būtų tolygiai. Išlavintas, tai visą laiką pagal laiką mes dirbdavom. Į vieną pusę ir kitą pusę, ir vieną pusę ir kitą pusę. Klausyk, jeigu... Ir po to dar pertruksiu. Po to vėlgi treniruotė baigėsi, atsistoji prie kriaušės ir tiesiog atsistoji į kitą stovėsinį. Ir Tailando stilium. Monotoniškai, iš kitos vėsim, bam, bam, bam. Ir va tas atidirbinėjimas yra vieną dieną po biškį ir paskui pajausiu, kad jau kartais nėra problemos keisto vėsinę. Netgi būna kartais, jau kai pratimą rodai, per treniruotės atsistoji, problema. Čia ne mano stovėsina. Atsistoji, jauties gerai jau to stovėsina, bet po to supranti, kad čia ne tavo stovėsina ir tada pasikeitė. Bet aš įsivaizduoju, tu specialiai stovėsinas nekeitė, nebent koja atmušta, ne priekinė, tada ir jau pakeitė kovos metu. Kovos metu kartais aš specialiai nekeičiu stovėsinas, jeigu koja atmušta. Jeigu koja atmušta ir tu keiti stovėsinę, tai reiškia jam patvirtinį. Parodai, ne? Ne tik, kad parodai, o patvirtinį jau. Tu parodai, kai susiraukia jau nuo skausmo, jau nebegali skausmo, jau refleksai tavo parodo skausmą. O kai pakeiti, tai tu dar patvirtini, kad 100% jam reikia kelti tą koją. Tai vat, aš stengiuosi taip kovos metu keisti stovėsinas. Kartais. Pavyzdžiui, užeini su ataka, bum, ir su dešinė ranka, dešinė koja į priekį, buk užeini. Ir jau. Jau pas tavęs kaip tik ta eina koja į kepinis, į kelias tai yra. Kelias arba užeini į šoną, palikdama šitą koją galę į galvą kyvą. Vėlgi, tu pakeiti stovėsinas ir žmogui daug yra nepatogumo. Nes kai jau kitos stovėsinas stovi, ta galinė ranka, jau, kuri buvo tavo priekinė, jis nelabai jos mato. Nu, toks jokingas dalykas, nu, kaip jis gali nematyti, kas fotinai yra. Bet kai jinai pareina, jos to pareimo to nemato, nelabai sureaguoja jie. Nu, čia tas pas, kaip boksininkai nemato kojo, ne, jeigu su kaip boksininkai atsistoja. Jo, buvo pas, boksininkai atėjo mūsų olimpiečiai ir boksinį mes pasiboksavom, o tik, sakom, rundelę į tą. Netgi specialiai sakėm, kad į galvą kojo nekelsim. Bet žmonės krisdavo, nuo kojo nestovėdavo, nesuprasdavo, kas vyksta. Net nesitikė, nu, nepratė. Nesupranti, kas vyksta. Klausyk, pavyzdžiui, tu žinai, nu, pas visus yra silpnosios vietos ar stipriosios vietos. Kaip tu galvoji, reikėtų labiau koncentruotis į stipriasias pusės, ar būtent pamėginti silpną pusę irgi šiek tiek pagerinti, patraukti? Be abejo, kad reikia traukti silpnosios pusės. Mano vat, tas pas sunkios atletikos pirmas treneris, mano visokia sakydavo, jeigu tau kažkas galinasi lengvai, tai to kaip tik reikia mažiau daryti tą dalyką. Reikia daryti tai, kas galinasi sunkiau. Bet jeigu, pavyzdžiui, tu turi savo kozerį ir specialiai jo nedaryti, daryti visą kitą, tik tais ne jį. Irgi nėra patinka. Irgi nesąmonė. Todėl, kad jeigu tu turi savo kozerį, kuris sodina žmonės ant užpakalio, kam išradinėti dviratį? Yra paprasti dalykai, kurie padaro rezultatą. O tu vis bandai kažką išrasti, kad kas tau atneštų kažkokį dar galbūt įspūdingesnį rezultatą. Bet jeigu tau duoda, atneša pergalę. Nu, jeigu turi čia dinamitą, žinai, tai kam išradinėti kažką kitą? Kam su pistonais čia kažką šaudyti? Teisingai. Aišku, reikia atidirbinėti viską, bet
kuo tu turėsi labiau išlavintą arsenalą ir kuo pilnesnį arsenalą turėsi, tuo tu būsi nepatogesnis ir žmogus nežinos, kuo tikėtis iš tavęs. Kai jis žino, kad vat, iki bokso kovo tu išeini, kad tu kojom visiškai nemuši, maksimum vienas, du ten smūgiai, tai per koją būna. Tai jisai tu kojo ir nelauks, jisai koncentruosis ant tavo rankų, jisai jam bus lengviau tave apžaist. O kai tu esi tas kovotojas, kuris ir kojom, ir keliais, ir rankom, ir išėjimai, ir iš šoną išėjimai, viską darai, pilną arsenalą, tai tada jisai pasimeta. Tada jisai nelabai žino, ko iš tavęs laukti. Jeigu jisai, mes žiūrėjome dabar paskutinę gloriją kovą, kur buvo tas Vahitovas kovojo su to Zaku. Afrikiečių. Nu, tai netgi on stebėjom, sakom, va dabar dvokia bus, tai kairė dešinė, pauzė ir dar du silpni smūgiai. Bus du stiprus ir paskui du silpni. Dar, va, tai yra. Ir bum, atgal duoda. Vėl spaudžia. Du stiprus, dabar sako, pauzė bus du silpni. Bum, bum, vėl. Ir tas vėl atgal duoda. Tas tą patį kartoja. O tas vis laiką jau pagavo tą kampą. Priima, laukia pauzę, bam, bam, ir iš karto atiduoda, ir pataiko. Nu ir galiausiai antram raundė ar kelintam jisai ir pasodino tą Zaką. Ir apgynė savo čempiono titulą. Čia vėlgi, sakau, tas yra mąstymas, žiūrėti, ką žmogus daro, ką jisai gali to pasiūlyti. Pirmas raundas, dažniausiai, yra tas, kurį tu apsižvalgai. Ką jisai yra tau paruošęs. Galbūt tu esi studijavęs jo kovas, bet taip. Jisai yra specialiai ruošiasi šitai kovai, jo, tau. Ir darys kažką kitaip. Tai tam pirmam raunde apsižiūri, ką jis yra paruošęs, ką jis bando daryti. Na, paskui jau bandai pasinaudoti to. Aišku, suprotu vėlgi. Sergejau, kokia tavo buvo svarbiausia kova gyvenime? Su savim. O jeigu ringe? Su savim. Negali netgi pasakyti, kad varžovas kažkoks buvo ten super išskirtinis, tik tai su savim? Su savim. O koks jausmas, kada, pavyzdžiui, dėl titulų kovoji, nugali, o pirmas jausmas, kad tu supranti, kad tu nugalėjai. Nukrenta tarsi svoris nuo pečių, ar laimė, euforija, vat koks jausmas? Man sunku pasakyti, iš tikrųjų. Bet labai daug emocijų. Ar toks labiau nubukęs, nes iki šiol labiau sugalvoja. Gal antras variantas. Nes aš labai išgyvenu kiekvieną kovą, tas pasiršimą atsidodu labai, labai rimtai. Sakau, išgiržiu save pilnai negailėdamas savęs visiškai. Paskui, kai tas atsistatymas ateina, tą paskutinę savaitę, kur mažinė treniruotės, mažinė krūvį, kai tada energija tokia atrodo parinkai tave, atrodo kaip kur jie čia iš... Ir ateina tas momentas, kai tu jau prieš įnat į tą ringą, jau tas emocijos supranti, taip... Nu, emocijų krūvų yra, ant tiek daug emocijų, kad nu, sunku apsakyti. Ir pagaliau tu vat, susikoncentruoji, jau, kai jau eini link ringo, jau ten, jau bum, kova prasideda. Tu vėlgi ant emocijų bandai viską koncentruotis tik ant varžovo ir kova baigėsi. Ir ten jau pakeli tą ranką. Viskas. Jau nieks nerūpi ten. Mauna ta, ne mauna. Ten švilpa kažkas, ar džiugovė, ar dar kažką. Jau padarytas darbas. Ir turbūt vienintelis žmogus, turbūt tam zimnise, kuris nesišypsu su pakelta ranka. Turbūt aš esu vienintelis žmogus, kuris nedžiugoja, nešokinėja iš laimės. Nes priimu tai už labai rimtą pinigą. Visą tai, ką aš darau. Nes vėlgi aš turiu tikslą ne tik laimėti. Aš toliau sėkiu savo tikslo populiarinti tą sporto šaką ir įskiepyti žmonėm, kad mes esam maža, bet labai stipri tauta. Su labai, labai, labai gilia istorija. Bet iš tikrųjų taip yra, pasižiūrėjau. Iš tikrųjų taip yra. Krepšinis kietas, Savickas jau N metų, žinai, geriausias pasaulyje.
tavo pasiekimai, nu reikia, reikia, bet mažai žino. Apie krepšinį visi žino. Apie visi Lietuvos žino, taip. Galbūt. Užsienį ten, ne visose šalyse tas krepšinis yra taip vertimas kaip pas mus. Futbolas pasaulis numeris vienas. Jeigu būtume futbolė meskėti, o tada sakytų 3 milijonai, bet blemba 11 turi žaidėjų. Jo. O kaip dabar ta, tie kaip ten, Islandija, jo? Eina savo. Nu, pasirodė. Ta pati Lietuva. Jo, visi į susitikimą buvo atėję, kai sutikdavo juos Islandijai. Bet ten, nu, ten iš tikrųjų jie padarė tokį kažkokį kosmosą. Nu, o ta pati Lietuva? Jo. O taip? Nu, Velsas gerai, ten vis tiek aplink nu, pasi anglai, ten britai, ta Britanija. Islandai. Ten visi profesionalai buvo, ar dar ne visi? Nežinau. Man atrodo, ten vienas kitas buvo dantistas, dar kažkas, žinai. Man taip atrodo. Ką, ačiū tau, kad atvažiavai. Ačiū, kad pakvietėte. Gerai pakalbėjom, įdomiai pakalbėjom. Ir kai sakau, kiekvieną kartą, kai susitikau su kažkokios srities profesionalais, visada žinau, kad bus įdomu pasikalbėti, nebus labai tiesmukiškai, žinai, tik tai apie ką. Nes būna galvoja arba nu, turi kelis pažįstamus, kurie nėra profesionalai, tiesiog nesportuoja. Ir būna susitinki arba kur nors salė, žinai, sutinki ir pakalbė tik tai. Tai viską, ką gali pasakyti. Blemba pakėlėjau tiek svorio, tiek tą pavalgiau tokį papilnus. Irgi įdomu. Čia viskas. Irgi įdomu. O tai vakar tokį svorį, šiandien tokį. Wow. Tai va, čia, kai susitinkam, tai visada tokiam galim plačiom temam pasikalbėti. Ačiū tau. Ačiū tau.